Giedriaus Titenio laikas 59.35 sekundės pasiektas vakar netoli nuo tų rekordų ir atsilieko dabar Giedriaus Titenio varžovai. Pirmasis takelis Rusijos sportininkas 22 metų, šių metų Rusijos čempionas Andrejus Nikolajevas. Septintajame takelyje Damiras Dugonjičius iš Slovenijos, 26 metų sportininkas. Štai, Damiras Dugonjičius praleido Henriką Feldvegrą iš Vokietijos, aštuntajame takelyje 28 metų sportininkas. O septintajame takelyje Danielis Djurta, olimpinis čempionas, plaukiant 200 metrų krūtinę, vienas pagrindinių Giedriaus Titenio varžovų šiame finale. Tiesa, Djurta neplauks savo greičiausios, savo mėgiamiausios 200 metrų krūtinė distancijos šiame Europos čempionate, jo planus neįeina ir Giedrius Titenis. Takelė numeris 3. Antrajame Giacomo Peresas Dortonė iš Prancūzijos. Penktajame vienas iš britų iššovusių šį sezoną Rosas Mardokas, 20-metis škotas. Ir favoritas Adamas Pity, Britanijos atstovas, tiksliau Anglijos atstovas. Na, iš tikrųjų, galbūt kiek, pavadinkime, nepasisekė mums, nes britai šovė šį sezoną. Jų dar prieš metus tarp pretendentų į medalius nevadino, bet šį sezoną tiek Mardokas, tiek Pitis iššovė labai aukštai. O Giedriaus Titenio, priminsiu pasisakymą Facebook'e, reikia aplenkti tą britą, galbūt britą kvadratu. Giedriaus Titenio takelis numeris 3, distancija, kurioje Lietuva nuo 1976 metų turi pasiekimų, kai Arvidas Juozaitis olimpiadoje buvo trečias. Tačiau dabar mes visą dėmesį kreipiame į Giedrių Titenį. Na, startas lyg ir susiklostė neblogai, iš tikrųjų norisi, kad Giedrius kuo greičiau šautų į priekį, bet tuo pačiu reikėtų nuo to ir susilaikyti. Kiek greičiau ne per 28 sekundės reikėtų, kad Giedrius pradėtų pirmosius 50 metrų, nereikėtų būti žymiai greitesniam, nes tai distancija, kurioje jėgas reikia labai tolygiai išdėstyti. Reikia varžovų nepaleisti, bet ir nereikia nuo jų bėgti. Reikia pataupyti jėgas ant 350 metrų, Giedrius greičiausias po pirmųjų 50 metrų, norėjau sakyti, bet ne. Mardokas šiek tiek greitesnis, bet laikas yra geras. Giedrius Titenis pradėjo ne per greitai. Jėgas pataupė ir dabar antroji distancijos pusė, kurioje Adamas Pity yra labai stiprus antroje distancijos pusėje. Vakar jis plaukė fenomenaliai ir dabar po truputį jisai veržėsi į priekį nuo Giedrius Titenio, tačiau dar yra kitos prizinės vietos ir pasižiūrėkime. Mardokas Pitis ir Giedrius Titenis. Danielio Djurtos nereikia prileisti prie šios kovos ir pirmoji vieta. Sveikiname Giedrių Titenį, bronzos medalis, 59.61 sekundės. Super pasiekimas Giedriaus Titenio karjeroje, pirmasis Europos čempionatų medalis. Sveikiname Giedrių Titenį ir sveikiname čempioną Adamą Pity. Netoks greitas kaip vakar pusfinalyje Giedrius Titenis, bet rezultatas yra geras. Su vakarykščiu rezultatu buvo galima tikėtis antrosios vietos, bet antra ir trečia vieta, na, iš tikrųjų, puikus ir nuostabus rezultatas. Aišku, kur buvo tie britai pernai, buvo šalia piedestalo, bet iššovė šį sezoną. Ir galbūt sutrukdė Giedriui kovoti dėl pačio aukščiausio apdovanojimo, bet, aišku, yra patarlė, nevaryk dievo į medį, nevarykime dievo į medį ir mes, nevarysiu jo ir aš. Giedrius Titenis iškovoja bronzą ir netrukus galėsime džiaugtis jo apdovanojimo ceremoniją ir matysime, kaip Lietuvos trispalvė čia kils Berlyno arenoje. Apdovanojimo ceremonija 20:08, taigi niekur nepabėkite, o dabar, aišku, kupinė emocijų po vyrų.